Šiandien kviečiame klausytis paskutinį kursą Socialinis verslas teisinės sistemos kontekste. Primenu, kad kursas yra parengtas projekto Europos regiono verslumo tinklas EFEP metu, finansuojamo pagal ES programą Erasmus+. Europos šalių nevyriausybinės organizacijos parengė 17 webinarų, kuriuos lietuvių kalba jūs kviečia klausytis Viešosios įstaigos socialinių inovacijų centros mokymo vadovė Vilma Tubutienė. Šis kursas yra parengtas pagal nevyriausybinės organizacijos Umbrija, Italija medžiagą. Ši nevyriausybinė organizacija buvo projekto partnerė. Taigi šiandien tęsėme temą C ir jūsų dėmesiui pateikiamas paskutinis šios temos kursas C7 – Socialinis verslas teisinės sistemos kontekste. Šiandien mes aptarsime socialinio verslo sampratą Europos komisijos patvirtintoje Europos socialinio verslo iniciatyvoje, socialinėms įmonėms plėtoti palankios aplinkos kūrimas ir socialinių inovacijų ekonomika, socialinio verslo apibrėžtis ir reglamentavimas Lietuvos strateginiuose dokumentuose. Siekdama konkurencingos socialinės rinkos ekonomikos, Europos komisija socialinę ekonomiką ir socialinės inovacijas laiko savo esminių uždavinių siekiant teritorinės sanglaudos ir ieškant originalių visuomenės problemų sprendimų, ypač kovoje su skurdu ir atskirtimi. 2011 metais Europos komisija priėmė komunikatą Socialinio verslo iniciatyva, kuriame buvo aptartas socialinėms įmonėms plėtoti palankios aplinkos kūrimas socialinių inovacijų ekonomikoje. Šiame komunikate buvo apibrėžta socialinių įmonių samprata. Taigi socialinėmis įmonėmis Europos komisija laiko įmonės, kurios komercinė veikla iš esmės siekia socialinio arba bendrojo visuomenės intereso tikslo ir jų komerciniai veiklai dažnai yra būdinga aukšto lygio socialinė inovacija, kurių pelnas paprastai reinvestuojamas į to socialinio siekio įgyvendinimą ir kurių organizavimo tvarka arba nuosavybės struktūra atspindi jų misiją, remiasi demokratiniais ir dalyvavimo principais arba orientuota į socialinį teisingumą. Tai gali būti įmonės, kurios teikia socialinės paslaugas arba kuria socialinės gerybės ir arba pažeidžiamai visuomenės daliai skirtas paslaugas ar gerybės, pavyzdžiui, būsto, sveikatos priežiūros, pagalbos pagyvenusiems asmenims ar neįgaliems, pažeidžiamų grupių įtraukties, vaiko priežiūros, įdarbinimo, apmokymo ir panašiai. Gali būti, kad šitokia įmonė gamina prekes arba teikia paslaugas tokiu būdu, kad būtų siekiamas socialinio pobūdžio tikslas. Tai yra socialinė ir profesinė integracija, suteikiant galimybę dirbti asmenims, kurie atsidūrė nepalankioje padėtyje dėl atskirtį ir atstumimą lemiančios menkos kvalifikacijos ar socialinių arba profesinių problemų. Nors tų įmonių veikla apima ne tik socialinės prekes ar Siekdama stiprinti socialinio verslo plėtrą, Europos komisija pateikė rekomendacijas teisinės aplinkos gerinimui šalims narėms. Pirmoji rekomendacija – rekomenduojama plėtoti Europos teisinės formas, kuriomis galėtų naudotis Europos socialinio verslo įmonės. Europos komisija akcentuoja svarbą ieškoti sprendimų, kad socialinių verslo įmonių statusą padarytų paprastesnį ir patrauklesnį. Antroji rekomendacija dėl viešųjų pirkimų. Nors galiojantis šios srities teisės aktai teikia įvairių galimybių, socialinės įmonės dažnai tvirtina, kad joms kyla neproporcingai daug sunkumų dalyvaujant viešųjų pirkimų konkursuose. Tai atsitinka ir dėl šios srities ES taisyklių, ir dėl nacionalinių taisyklių, kurios valstybės narėse labai skiriasi, o papildomas reglamentavimas ne visada leidžia visiškai išnaudoti direktyvų dėl viešųjų pirkimų galimybės. Komisija akcentuoja, kad viešųjų pirkimų reformoje būtina numatyti, kad skiriant konkurso, ypač socialinių ir sveikatos paslaugų nugalėtoje, kokybės elementas būtų svaresnis ir tirti, kaip būtų galima atsižvelgti į darbo sąlygas, kuriomis gaminamos konkurse numatytos prekės ar teikiamos numatytos paslaugos. Tai daryti nepažeidžiant sutartyse įtvirtintų nediskriminavimo, lygių galimybių ir skaidrumo principų. Trečioji rekomendacija siejama su valstybės pagalba. Rekomenduojama supaprastinti valstybės pagalbą arba valstybės pagalbos taisyklių taikymą socialinėms paslaugoms ir vietos paslaugoms.
Teisinė aplinka apima valdžios struktūro veiksmus ir teisės aktus, kurie įvardyja ir nustato socialinio verslo raiškos ir veiklos reguliavimo ribas ir pagrindžia teisinius pamatus. Teisinės aplinkos įtaka yra skatinanti ir ribojanti, pasireiškianti per teisės aktų veikimą ir politinių įvykių padarinius. Socialinio verslo subjektų planams ir plėtros galimybėms svarbi politinių veiksmų kryptis, subalansavimas ir pastovumas. Pristatysime nacionalinės teisės aktų sistemą socialinių verslo plėtojimui. Šiai sistemai svarbus strateginio lygmens dokumentai, atskiri teisės aktai ir susiję teisės aktai. Lietuvoje pagrindinis strateginis dokumentas, numatantis ilgalaikius šalies prioritetus ir jų įgyvendinimo kryptis iki 2030 metų, yra Lietuvos pažangos strategija Lietuva 2030. Šioje strategijoje vienas iš prioritetinių tikslų yra siekti sumanios visuomenės, tai yra laimingos visuomenės, kurioje siekiamo didesnio asmeninio ir ekonominio saugumo ir veiklumo, tolygesnio pajamų pasiskirstimo, švarios aplinkos, kurioje užtikrinama socialinė ir politinė įtrauktis, sudaromos plačios galimybės mokytis ir tobulinti savo gebėjimus. Šioje strategijoje taip pat įtvirtintas siekis sudaryti realias galimybės viešasias paslaugas teikti ne tik valdžios institucijoms, bet ir bendruomenėms, nevyriausybinėms organizacijoms ir privačiam sektoriui. Siekiant įgyvendinti Lietuva 2030 strategijos nuostatos, buvo patvirtinta nacionalinės pažangos programa. Šioje programoje kaip vienas iš prioritetinių tikslų numatyta didinti gyventojų gerovę bei socialinį aprėptį, taikant naujus socialinės aprėpties stiprinimo būdus ir formas. Siekiant šio tikslo yra numatoma didinti viešųjų paslaugų prieinamumą, plėtojant tolygias socialinių sveikatos, kultūros ir kitų viešųjų paslaugų sistemas, jų darbuotojų kvalifikaciją, įtraukiant paslaugų vartotojus ir nevyriausybinį sektorių į sprendimų priėmimą ir paslaugų tiekimą. Pažangos programoje taip pat numatoma didinti bendruomenių ir nevyriausybinių organizacijų vaidmenį, skatinant jų iniciatyvas skirtas socialinių vietos problemų sprendimui ir plėtojant jų kuriamas socialinės inovacijas. Siekiant sukurti šalyje augimui ir konkurencingumui palankę aplinką, pažangos programoje akcentuojamas tikslas kurti palankes verslumo ir darnios verslo plėtros sąlygas. Šio tikslo įgyvendinimui būtina prielaida yra poreikis diegti darnaus vystymosi principus versle, tai yra skatinti socialinį verslą, kurti kompetencijų ir geros praktikos centrus, rengti socialinio ir kito pradedančio verslo konsultavimo ir praktinio mokymo programas, kurti darbo erdves socialiniam verslui, skatinti judumą ir įgyvendinti kitas priemonės. Ekonominių ir socialinių pokyčių numatytų nacionalinėje pažangos programoje įgyvendinimui skirtų šalies investicijų prioritetinės kryptys yra nustatytos 2014-2020 metų ES struktūrinių fondų investicijų veiksmų programoje. Vienas iš pagrindinių tematinių prioritetų iki 2020 metų yra numatytas socialinės įtraukties didinimas ir kova su skurdu. Šiam prioritetui įgyvendinti yra numatoma kreipti investicijas į socialinės verslininkystės ir profesinės integracijos socialinėse įmonėse bei socialinės ir solidarumo ekonomikos skatinimui. Lietuvos inovacijų plėtros 2014-2020 metų programos tikslas yra siekis sutelkti valstybės išteklius Lietuvos inovatyvumui didinti ir kurti konkurencingą ekonomiką. Šioje programoje numatyta skatinti socialinių inovacijų kūrimą ir plėtrą, siekiant efektyviau teikti paslaugas šeimai, vaikams, socialiai pažeidžiamoms grupėms, didinti gyventojų užimtumą, jų įsitraukimą į darbo rinką ir visuomeniai naudingą veiklą, tam panaudojant viešojo, privataus ir pilietinės visuomenės sektorių bei mokslo įstaigų bendradarbiavimo potencialą. Atsižvelgiant į aukščiau paminėtų strateginių šalies dokumentų nuostatas, 2015 metais buvo patvirtinta socialinio verslo koncepcija. Jos pagrindinis tikslas – pateikti socialinio verslo bendruosius principus, nustatyti probleminės sritis ir išskirti pagrindinius uždavinius, siekiant skatinti socialinio verslo plėtrą. Šioje koncepcijoje yra pateikiama socialinio verslo samprata, pagrindiniai kriterijai, uždaviniai ir veiksmai.
Lietuvoje be strateginių ir programinių dokumentų taip pat yra priimtas įstatymas reglamentuojantis socialinių įmonių veiklą – socialinių įmonių įstatymas. Šis įstatymas numato juridinių asmenų, kuriems suteiktas socialinės įmonės statusas, su šiuo statusu susijusias teises ir pareigas. Taip pat apibrėžia šio statuso įgyjimo ir netekimo pareigas. Plėtojant teisinę socialinio verslo perspektyvas Lietuvoje, šiuo metu yra rengiamas socialinio verslo plėtros įstatymas. Numatoma, kad jame bus nustatyta socialinio verslo samprata, apibrėžti socialinio verslo subjektams taikomi kriterijai, išsiaiškinta socialinio verslo subjektų įvairovė pagal formą, veiklos tipą, plėtojamus verslo modelius, išsiaiškinta socialinio verslo įmonių statuso įgyjimo mechanizmas, kokia gali būti taikytina valstybės parama ar paramos formos, apribojimai šitoms paramos formoms. Taip pat šiuo metu turėtų būti koreguojamas Lietuvos Respublikos socialinių įmonių įstatymas. Be to planuojama atlikti keitimus atitinkamuose teisės aktuose, suderinant juos su anksčiau minėtais politiniais dokumentais ir įstatymų pakeitimais. Taigi dėkojame Jums už dėmesį. Tikimės, kad šitos žinios padės Jums kuriant ir plėtojant socialinį verslą. Iki kitų pasimatymų.